Šitai nėra. Laida Šitai nėra. Remia Lietuvos kultūros taryba. Sveiki, įsijungusieji, šitai nėra su Marijumi Gailiumi. Šitai nėra Jurga Ivanauskaitė, šitai yra Jurga Tumasonytė. Jurgos Ivanauskaitės premijos laureatė. Labas, Jurga. Labas. Sveikinimai. Ačiū. Be abejo, gauti premiją, Jurgos Ivanauskaitės vardo premiją už šaunę knygą Undinės yra didelis pasiekimas ir tu turbūt tikrai turi pasiruošusi atsakymą į klausimą, ką reiškia jaunam autoriui, jaunai autoriai, ir ne, kuri dar yra moteris. Tai tas bendravardė, tai yra tiek tos tapimas, gauna, ar ne, na, turbūt tokios, na, vienos pirmųjų, gal net pirmos, tikrai drąsios šiuolaikinės autorės vardo premiją. O, žinok, man labai sunku atsakyti kažkaip nebanaliai į šitą dalyką, nes... Taip. Nes, matai, Ivanauskaitė, mano paauglystė, man buvo kaip koks Džimas Morisonas. Aš prisimenu, kad buvau 2003 metais persipiešus jos skeletus nuo placebo viršelio ir užsiklijavus taip riebiai ant sienos šalia kelių diplomų, kur aš gavau už dalyvavimą ten mokykliniuose literatūriniuose konkursėliuose. Jau buvau kažką laimėjus, tada buvau pradėjus savo rašytojos karjerą ir Ivanauskaitė man buvo... Nu, tas jau guru, kur norėjau sekti ir norėjau gyventi panašiai kaip ji, dalyvauti tose bohemijose, tokiose jaunų žmonių, ten tūsose. Aš taip įsivaizdavau būtent iš jos apsakymų, iš menulio vaikų romano, taip pat irgi įsivaizdavau, kaip aš irgi galėčiau būti tokia veikėja, nu, būtent paauglystai. Tai tęsiasi dar ir pirmam kurse, tai Ivanauskaitės linija, aš rašiau kursinį netgi darbą iš jos novelių. Nu, tikrai buvo be galo stiprų įspūdį, stiprią įtaką dariusi autorė. Vėliau ėjo toks truputėlį laikas, kai aš sakiau, kad Ivanauskaitė man nebepatinka, nes aš jau čia esu visai kitokia ir taip toliau, nu toks buvo atsiskyrimo. O paskui vėl ta Ivanauskaitė man buvo ir tebėra iš tiesų ta svarbi rašytoja. Ir netgi, kai aš kartais vaikštau stumdama vežimėlį jos skvere prie Katino, dažnai pagalvoju apie tai, kad baisiai gaila, kad mes taip ir nesusitikom niekada, nes įdomu, kaip ten... Aš vienintelį kartą buvau su ja susitikęs ir uždaviau patį kvailiausią klausimą. Bet man dėl jo negėda, tiesiog džiaugiuosi, kad teko... pabendrauti ir atsimenu asmenybės stiprybės, žinai, vos priejus prie jos. Aha. Jurga, nebanalus buvo atsakymas, kas ten prie iškarpos placebo viršelio, gal atsimeni? Ten buvo skeletai tokie nupiešti, be šokantis skeletai. Regis atsimenu. Aš tai nemoku piežinai, bet vis tiek bandžiau persikopijuoti ir turėti. Man tokį stiprų įspūdį padarė tas vaizdas. Pridėjusi lapo popierus ar taip iš akies. Taip. Tada, supranti, aš buvau tokia mergaitė, kuri atėjo visai ne iš kultūrinės aplinkos. Nei mano draugų tarpe nebuvo iš kultūros ten. Tvarsime, mes gyvenom Slabotkėje ir buvo tiesiog tokie va laikai, nuo 2000-ųjų, va tokie laikai, kad mano tėtis važiniojo Landiją, ten tiesiog pardavinio mašinas pirktas, mama dirbo ligoniniai ir, nu, žodžiu, nieko tokio nebuvo. Bet paskui staiga man kažkaip va tas noras atėjo kurti. Ir būtent Ivanauskaitė ir buvo turbūt tas įsivaizdavimas, kur aš bandžiau nuo jos atsispirti. Ir žinai, aš net galvoju, kad dirbtinėje muselėje, kur išėjo 2011 metais mano ta novelių knyga, tas vienas tekstas yra, kur sugalvojau nusipirkti tėvą šviežią nedidelį ten ir taip toliau. Dar gal net atsirado ir iš to, kad nu aš galvodavau, nu blemba, nu mano šeimoje nėra nieko susijusio su kultūra. O štai pas Ivanauskaitė tai buvo. Tai galbūt dar ir dėl to noro, kad aš kažkiek ją sąmoningai ir nesąmoningai mėgdžiau šiek tiek, tai, žinoma, nelabai gal vykusiai. Ir bet čia yra kultūros tęsinumas ir kokia laimė rašytojų yra gauti, na, savo autoritetės vardo premiją. Taip, aš iš tiesų baisiai džiaugiuos. Žinai, čia būtų kokio nors ten Joyce'o vardo premija. Nežinau, kas seko paskui Joyce'ą. Joyce'as visai gal neblogai skamba. Aš visai net sutrikčiau Bukovskio gavus, pažiūrėjau, vardo premiją. Visai irgi gal įdomu. Ir dar, kadangi asmeniškų dalykų palėtėjai, ir tos bohepos teko paragauti.
Taip, tik aišku, labai jokinga kartais ta bohema buvo ir pati pradžia, tai prisimenu, kaip mes su drauge gyvenom, jau ta bohema prasidėjo pirmame kurse, kai apsigyvenom tokiam pusrusyje, Savičiaus gatvėj, visiškai senamestyje. O kursis filologijas? Jo, aš buvau filologija, nu tai žinoma, nes ašgi rašytoja būsimoji buvau. Ir va, mes su ta drauge sugalvojom, kad mes įkursim kažkokį literatūrinį vyksmą, nesvarbu kokį, bet mes įkursime, gal tai bus leidinys, pasirašėm raštu tokią sutartį, kad mes jau va, nuo dabar pradedam ir aš sakau, tai pasirašykim krauju. Aš prasidūriau pirštą, pasirašiau, o ta draugė pabijojo kraujo ir mes labai susipykom, pamenu tą vakarą ir dėja jau to literatūrinio leidinio neįkūrėme, bet va buvo jau kokie ketinimai, netgi tada. Ne tik Jurgos Vanauskaitės premija, bet ir metų knygos rinkimų penketukas, penktadienį paskelbta, kad Undinės įtrauktos ir į kūrybiškiausių knygų dvyliktuką. Romanas Remontas laukia po kelių mėnesių, kuris irgi ar ne laimėjo finansavimą kultūros taryboje išleisti. Ir dar stipendiją gavai už romaną šiais neblogai, metais. Žodžiu, tiek neblogai. Sukrito, čia gyvenimas apdovanojo ir dar pirmagimis irgi. Taip, čia gal mane apdovanojo dėl to, kad aš kokius 6 metus tylėjau, gal net ilgiau. Nuo pirmos knygos pasirodymo. Kaip sveikas šiais laikais patylėt, ar ne? Kažkaip taip iš jo, nors aš tikrai labai išgyvenau dėl to, kad aš nerašau ir galvojau, kad gal ir neberašysiu, gal čia, žinai, kaip būna, žmonės debiutuoja ir dingsta. Ir aš nors, kai debiutavau ir galvojau, kad ne, aš varysiu toliau, aš darysiu, bet ne. Tai, ką sakai, buvo apspręsta jau mokykloje. Tu žinojai, kad būsi rašyta ir padarai karjerą. Nu, matai, aš dar galvojau, kad būsiu gal aktorė, bet net nebestojau paskui aktorinę, nesupratau, kad yra labai daug gal stipresnių šiek tiek už mane žmonių, kadangi buvau daug tų konkursėlių visokių laimėjus ir gavus prizų, tai pagalvojau, ai, nu gerai, tai lai ta rašytojos karjera mane tada ištinka. Ir aišku, tai labai juokingai skambėjo tas toks mano įsivaizdavimas, kad aš būsiu rašytoja, bet nu kažkaip jo, taip matyti ir išėjo. Bet jeigu darai ir padarai, vadinasi, tai žavu, nėra, žinai, tušės skambėjimas. Ir kodėl tai nėra tušės skambėjimas, žinai, na, komisijos apsprendžia, kokią premiją skirti, ar ne ten kolegalus balsavimas ir visa kita. Pagalvojau, žinai, kaip būna parlamente, jeigu būtų balsavimas anoniminis, kaip tada nuspręstų, kuri knyga vertingiausia, kuri biškiausia ir geriausia ir panašiai. Bet kas man atsitiko su Jurgos Tumasonytės Undinėmis, aš įvertinau ją tikrai labai palankiai. Tiesa, ne visas istorijas, bet kai kurias tikrai labai pamėgau. Ir pamiršau tą knygą, padėjau lentyną, bet turiu tokį įprotį kartais pasidaryti vieną kitą screenshot ar nuotrauką. Ir vienu metu, žinai, tvarkausi archyvą fotografijų ir pradėjau skaityti, žinai, ištraukė, ką, kino, čia tokia puikus sakiniai, žinai, atsiverčiu kitą nuotrauką, kas čia taip gerai rašo, ir bandau atsiminti, kur čia tie personažai buvo. Ir tai buvo anoniminis pasitikrinimas teksto. Ger. Suveikė. Tai štai dar kartą tada sveikinu ir apie tą pačią knygą, ar ne, aš išskirčiau galbūt, kadangi tokios jos yra įvairiopos, išskirčiau du tokius galbūt vyrojančius motyvus, tai yra spekuliacija, kažkokia alegorija, arba magija šiek tiek, ar ne, dvi istorijas ir kita, kurią įvardinčiau galbūt per drąsį, bet toksai klasikinis egzistencializmas, na, žinai, ne, tiesiog... ieško žmonės prasmės ir tarp jų ir meilės reikalose. Tai čia genetiniai skirtingi registrai ir kitokios pajautos eksperimentavai, kodėl būtent tie registrai įdomus? Sunku pasakyt. Matyt, žinai, čia rašyta knyga per 5 gal metus susidėliojo tos istorijos. Paskutinė beje karalystė, tai iš vis ta tokia metafora. Foriškai gali sakyti, fantastinė ir kažkas to. Man ten alegorija atrodo. Nu, galima ir taip. Tai va, tai sakyt, žinai, man atrodė vienu metu, kad aš gal apskritai šiek tiek jau nutolau nuo tų visų magiškumų, bet paskui vėl vožė man per galvą. Jo, vėl vožė. Aš kažkaip, žinok, taip neplanavau, kad aš būtinai rašysiu būtent taip, bet aš turiu kažkokią idėją ar jausmą ir man reikia jį kažkaip papasakot ir matyt kartais vienas atsitinka dalykas, kartais kitas. Tarkim, romane, aš sakyčiau, kad gal net ir mažokai dabar bus tų magijų, bet šiek tiek gal irgi bus. Nu,
sunku pasakyti, aš žinai, savęs taip gal neįrėminu dažniausiai, kad čia va būsiu aš vien su magiškuoju realizmu, nes aš va čia tuo pagarsėjau, tai tuo ir būsiu, nes gink dieve netyčia nukrypsiu kažkokį kitokį stilių rašymo būdą. Ne, nu aš noriu kažką pasakyti, tai ir pasakau, jeigu noriu. Kaip gerai yra norėti pasakyti ir svarbiausia, kad kai ką reikia pasakyti. Kai ką reikia pasakyti rašytojams, įgarsinti, ir man regis, ko tikrai trūksta, tai ką atrandu šiuo vardu istorijoje, regis šitoje dienoraštinio tipo, tiesiog yra na, šiuolaikinės poros santykis vaizduojamas. Nu, aišku, jis toks truputėlį liūdnas, nes kvepia iš O dėl ko čia džiaugtis, Jurga? Nu taip, čia džiaugtis tikrai maža kuo, bet žinai, aš visada bandau, bent jau dabar bandau, tame kartais liūdesyje surasti juokingų dalykų. Gal kad aš, mano ir pačios gyvenimas dažnai iš tokių kažkokių pokštų susideda tas kasdienybės pasakojimai vadinamieji, tai gal aš stengiuosiu, bent jau stengiuosiu, nežinau, kaip tiems skaitytojams būna, bet aš stengiuosiu, kad nu, būtų bent vienas juokingesnis sakinį. Toks kažkoks, tarkim, aš dirbu knygynę, porą dienų per savaitę ir ten mes nuolat kažkam pasakojama arba mum atėjo žmonės kažką pasakoja ir žinai, ir toks natūralus nuolatinis pasakojimas, kur stengiasi papasakoti istoriją nu, kažkaip per kažkokį juokingumo prizmę. Tai galbūt ir mano rašyme dabar vis eina tas. Romane, manau, bus to absurdiškumo, juokingumo kažkokio. Nu, tikiuos, kad skaitytojams bus juokingi. Mano redaktorė tai juokiasi, sakė. O temos tave pasirink, ar tu jas pasirinki? Nes man regis, iš tikrųjų, yra vienetinių atvejų, bet tarsi šiuolaikinį lietuvių literatūrai trūksta truputėlį šiuolaikinio aktualio. Aš nežinau, nebūtinai privalo jos būti, bet kartkartėm išgirstu apie deficitą. O kas yra šiuolaikinės aktualios? Taip, jeigu... Tai būtent ką istorijoje šuo vardu, man regis, toje, ar net dienoraštinė, šitai vadinasi. Taip, dienoraštinė šuo vardu. Tai ten aš atrandu, na, neįgarsintą jaunų žmonių romantinį santykį, kuris yra, žinai, jis yra įgarsintas kosmopolitaniškai tik tais. O tai yra amžina tema, kurią irgi reikia pasakojimo. Žinai, vis laiką, kažkui galima Šekspyrą iš naujo skaityti, tai viskas tvarkoja. Meilė yra klasika, Romeo ir Džiuljeta. Bet koks, žinai, kaip individas gyvena dabartinėje nepriklausomo Lietuvoje, ar ne, einant į ketvirtąjį dešimtmetį šiame amžiuje, trūksta, man atrodo. Ir dėl to smagu, kas nors įjungia taip, ar mąstė apie tai, ar tema tave pasirinko. Tai varo mane, žinok, tas bus, nes mano pagrindinė pasakotoja yra būtent 30+, ir jos gyvenimas ir jos draugių, ir vienos iš jų, kuri dingsta irgi istorija, tai galbūt tikiuosiu, ten irgi bus kažkokių šiuolaikinių aktualių. Ar tai tos ištraukos, kurias dar girdėjau prieš 6 metus? Kažkokių? Ne. Visiškai. Aš pradėjau naujai šitą romaną rašyt. Buvo tokie gabaliukai prieš atsirandant vaikui, bet kai jis atsirado, būtent aš taip susidisciplinavau, kad būtent tada aš ir parašiau per tas vadinamasias atostogas motinystės, tai va taip pabuvau atostogos rašymu. O sakė, neįmanoma, net knygos puslapio negali paskaityti per motinystės atostogas. Negali, jeigu nieks nepadeda, bet jeigu gali porą valandų ištrūkti, tai tada tikrai, arba kai vaikas miega, įmanoma viskas. Aš būtent dabar supradu, kad tai tikrai įmanoma, nes matai, kai turėjau Marias laiko ir prisimenu, buvau netgi kartą išvažiavusi Ventspilį rašytojų namus rašyt ir ten tiesiog begėdiškai maudžiausiu prie jūros visą mėnesį, su Kaziliūnai tą važinėjomės dviračiais, pramogavome ir taip toliau, ir jį vakarais parašydavo po eilėraštį, aš begėdiškai žiūrėjau serialus, o tada tai buvo, žinai, pavyzdys, kai gali turėti visą pasaulio laiką ir vis tiek nieko neparašysi gero ir gali visai beveik neturėti, bet jeigu tu turi tą norą būtinai išsisakyti ir būtinai, nu, man tai buvo labai svarbu, aš žinau, kad aš, jeigu ne dabar, tai niekada. Ir va, taip va, ir pasirašė. Matyt, man reikėjo ekstremalių sąlygų, kad aš galėčiau rašyti. Sąmonės konsolidacija. Jo. Toksai praktinis klausimas. Išleidi romaną yra finansuotas leidimas kultūros tarybos, šiaip įdomu, bet ir kartu ir gavai romano rašymų stipendiją, dar antras laukia romanas iš eilės. Dar turi kitą idėją, jau po remonto?
Ne, čia žinai šitam, nes aš jį prieš, aš buvau dar prieš tai teikus, kai rašiu, nu, prieš rašydama, aš dar buvau irgi teikus stipendijai, bet negavau tais metais. Ir aš vis tiek toliau rašiau, žinai. Ir, ir tai buvo, kad jau man buvo ne tiek daug likę rašyti, bet, nu, žodžiu, greičiau gavosi, negu planavom, nes planavom vėliau. Bet, žinai, kadangi aš buvau tiesiog užsi pilna energijos, kuo greičiau visą tai padaryti, išėjo greičiau, negu kad... Buvo čia kitoje karalystėje gimimas gimdo dar papildomas energijas. Tai nu, čia tavo istorijai vienoje. Jo, jo, buvo, buvo. O ar šie laikai Lietuvoje, ar Lietuvos literatūra yra moterų laikas, novelės laikas? Žinai, vakar buvau ekskursijai Pocevičius organizuojamam rašytojų rūmuose. Ir ten jisai, nu, vienas iš momentų buvo, kai mes įsidavę atšvestus lapus ir mes ten tiesiog atsivertėm, kur visi rašytojų sąjungos pirmininkai, žinai, vien vyrai, ir va štai viena Jonuškaitė, kuri ir sėdėjo prie stalo, tuo metu mes jos kabinete buvom ir kažkaip Pocevičius sako, na va, tie laikai buvo vyrų, o dabar va ateina visiškai moterų laikas. Ir aš tai pagalvojau, bet iš tiesų labai daug moterų ir po 50 metų mes turbūt matysim visai kitą situaciją, pažiūrėję. Nu, atgal, kas nutiko per tos 50 metų. Tai puiku, tai gerai, tai reikia ir moterims pasireikšti. Ir dabar puikus laikas tą padaryti, manau. Nors, aišku, tie visi iššūkiai niekur nedingo, kad labai dažnai yra sunku suderinti, jeigu tu dar derini ten motinystę ar dar ten buitekus visus ir taip toliau, nu tai yra sunku suderinti. Jo labiau, jeigu dar dirbi kažkokį darbą nuo ten valandinį darbą, kasdien, 5 dienas per savaitę, kaip Rožėno knygoje yra, kur ten veikėjas vis dirba, pasiema ten laisvas dienas ir paskui ten turi parašytą scenarijų ten siaubingai, tai žiauri užjaučiu, nu nesunku. Sunku, labai sunku. Tai va, mano atveju tai yra lengva, nes aš nedirbu taip tokio valandinio kasdien darbo. Tai va, bet viskas įmanom. Tai tapsmas, kaip įmanomas tapsmas, vis tiek šiuo atveju turėjo ir gyvenimo partneris išleisti truputėlį prie darbo stalo. Matai, gerai yra tai, kad mes iš to paties lauko esam kūrybinio ir... Nu ir žinai, vienas kitą suprantam ir dar duodam vienas kitam patarimų. Ir žinai, tai kažkaip gal, nu jis tikrai supranta ir labai palaikė mano tą norą rašyti. Ir buvo kaip tik epicentre mano to laiko, kai aš negalėjau nieko gero parašyti. Ir pikau ir dar beje jį pasisodindavau ir skaitydavau garsiai savo ištraukas nepavykusį romaną. Liepdavau komentuoti. Ir jeigu... Kaip supratai, kad tas romanas nepavykęs? Prates mintis, prašau. Jeigu... Supratau, nu, jeigu jis pakritikuodavo kažką, tai aš tada žiauriai įsižeisdavau ir sakydavau, kad niekada nebeskaitysiu daugiau, bet paskui po savaitės vėl ten prašydavau. Santykis. Jo, buvau net iš pykčio netyčia kava visą savo kompą apsipylus. Beskaitydama. Nu, žodžiu. Tai va, o kad nepavyko, tai žinai, aš supratau, kad aš žiauriai sunkiai judėjau toliau ir kad ne, nu kad ne, aš neišvežu to būtent pasakojimo, žinai, tas pasakojimas gal... Menininko adekvatumas? Žinai, nebuvau aš tokia adekvati, kai tik pradėjau rašyti, nes aš visiems apsiskelbiau, kad rašau ir buvau prisimenu paskambinęs, buvo man Algimantas Puipa ir sako, tai rašai romaną girdėjau, tai gal tai jau jį greit parašysi, man būtų įdomu, žinai, gal aš norėčiau jį paskaitęs kažką su juo nuveikti ir aš sakiau, jo, greitai parašysiu, 3 mėnesiai ir bus baigta, bet... Tiesiog va, tas ir buvo, kad aš visiškai nesuvokiau, kad ir aš nemokėjau dirbti taip kasdien, po tiek ir tiek. Aš galiu išvežti 3 valandas maksimum per dieną rašydama. Ir jeigu aš ten visą dieną prabimbinėdavau, tai nieko iš to nebūdavo, žinai, kad aš bandydavau. Nu, ta prasme, aš tik pavargdavau, bandydama save prisversi sėdėti ten 8 valandas per dieną, nieko nebuvo. Tai va, ir aš buvau sugalvojęs tokį gan didingą planą to romano, bet nu, tiesiog aš neišvežiau ir supratau, kad net nebe labai įdomu ir man pačiai ir liko tos paklodės neišrašytos, kurias aš sakiau, kad galbūt sunaudosiu dar kokiem nors, žinai, gaila taip išmes. Bet nežinau, ar iš to bus, nes aš dar ir, nu, nagrinėjau kažkiek ten truputėlį istorinių dalykų, nes jų reikėjo. Bet va, tas nagrinėjimas puikiai paskui atsiskleidė, čia yra Eva ir Adis, yra irgi apie dipukus ten, žinai, šiek tiek gyvenimą emigrantų Amerikoje, tai va, taip šiek tiek panaudoju.
daug ką labai įsivaizduoju. Ir turbūt taip ir randasi kokybė, nereikia prisirišti prie to, ar ne, savo prašyto teksto kaip kažkokio ten ultrastebuklingo kūrinio. Reikia mokėti paleisti ir įsivaizduoju, tu tai padarėjai. Nu, žinai, aš šiaip esu savikritiška labai ir mane tikrai galima būtų lengvai sutriuškinti turbūt, ne, tikrai nesu ta, kur ten, žinai, būna, mano kiekvienas sakinys yra toks tobulas ir aš jo redaguoti tikrai niekam neleisiu ir čia mano tekstai tobuli ir ten taip toliau. Ne, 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 aš labai, žinok, laisvai pasiduodu redagavimu ir taip toliau, tai, ta prasme, aš atvira esu savo tekstam ir net atvira tai neigiamai, tarkim, nuomonį, nes aš irgi galiu pakritikuoti. Turbūt, kad ten yra blogų dalykų, bet aš padarau tai, ką aš geriausiai tuo metu galiu. Tai ką aš galiu padaryti, jeigu aš tik tiek galiu, pavyzdžiui. O tarp kitko, mes dabar kalbame vasario 16-osios išvakarės. Čia yra viena įdomi scena, dabar atsiminiau, kalbėdama su tavimi, kur vaikinuko moksleivio meilė Lietuvoj yra išriškiama ten labai seksualizuotai. Aha. Ir aš labai stipri scena, tai yra, na, tėvynės meilė susijusi su paaugliška reakcija kažkaip, ar ne? Na, aš galiu net papasakot, kodėl atsirado ta scena. Tiesą sakant, persitės noriu paklausti, ar čia yra kažkaip ir regis, ir gali būti ir išmonė, bet kažkas autentiško šviečiasi truputėlį. Ne visai, žinok, aš buvau skaičius Niliūno dienoraštyje, jo vieną prisiminimą iš, kai buvo švenčiama, kas ten buvo, gal jau dešimtmetis nepriklausomybės buvo švenčiamas, jis prisiminė iš vaikystės. Ir ten buvo mergina, kuri buvo apsirengusi, nu ten jinai vaidino vos ne Lietuvą, kažkas tokio, kaip ten skaisti mergelė, ten, žinai, ilgom geltonom kasom. Ir buvo žiauriai šalta, nes vasario 16, ir jinai peršalo, susirgo plaučių uždegimu ir mirė. Tada aš kaip pagalvau, kaip įdomu, mergelė, žinai, vaidina Lietuvą, tai jeigu ją stebi koks nors, žinai, paugliukas, tai ką jisai galvoja tada, žinai, nu va, ir vaišio, ką jisai galvoja, štai ką jis ir galvoja. Stiprus motyvas. Nu, va, neliūna buvo tas, nu, įstrigo man būtent ta istorija tokia. Ir čia irgi turbūt ir Jurgos Ivanauskaitės truputėlį būtų atšvaitų kūrybos ir Sigito Parulskio čia galima ar ne šiek tiek žiūrėti, bet yra tas testinumas ar ne, kultūrinis testinumas, nes na, ne, veikiai nepamiršta, žinai, ir tokių rimtų, didelių, tai, žinai, tautinių dalykų, bet ne tik vasario 16-osios išvakarės esam, bet kalbam dabar, bet ir knygų mugės. Kuri tau bus labai labai šventiška. O lauki ko nors dar ten ypatingo ar rutiniška ta bus knygų? Matai, labiau, iš kitų kūrinių, jo, iš kolegų ar iš vertimų. Knygų mugė man jau dabar kokius 5 metus turbūt asociuosi su darbu už prekystalio, nes aš dirbu knygynę ir turėsiu 2 dienas dirbti būtent apsuptai pirkėjų, tai iš tiesų nėra taip, kad baisiai mėgčiau tą darbą, bet jis būtinas. O šlovė netleidžia nuo atsakomybės. Ne, šiuo atveju ne. Ir šiaip, žinai, laukiu iš užsienio svečių Kimo Leinės, nes man baisiai patiko jo knyga Amžinybės fjordo pranašai. Tolikytės įveikiai? Jo. Aš pradėjau dar neįveikiu. A ne? Neįveikiai, nes nepatiko, ar neįveikiai? Ne, aš galvau, kad esu atpratęs, sakau, yra trumpų žanrų laikas, kaip tokio dydžio apie senovę, viduramžius, ar ne, Islandijoje dar. Papasako, kaip įveikiai. O, žinok, įveikiau gana greitai. Buvo taip, kad tiesiog išėjo ta knyga. Žinai, pas mus knyginė pasirodo visos naujausios, kai išeina ten, tarkim, kitų knygų knygos. Visada tik išleidžia ir jos pirmiausiai pas mus atvažiuoja. Nu, ir atvažiavo ta knyga ir kaip tik atėjo Jeva Tolikytė, kuri vertė tą knygą. Ir aš sakau, o, Jeva, tai papasakok, čia tavo tokia stora knyga versta. O jinai ją vertė ir skaitė balsu netgi. Paskui garsiai visą knygą, žiūrėdama, ar gerai skamba vertimas. Tai, nu, čia tiesiog neįtikėtinas jos čia buvo triūsas. Taip, titano darbas. Jo, ir jinai pradėjo pasakot apie patį Kimą Leinį ir apie pačią knygą. Ir pati pradžia prasideda ten kažkaip išsiplovę galvą šlapimo balėjoje. Ir jinai sako, įsivaizduok, aš nežinau, kas ta balėja ir kaip čia gali būti, o pasirodo, tikrai žmonės plaudavo galvą šlapime, nes jis dezinfekuodavo. Žinai, natūrali dezinfekcijos priemonė. Ir jinai pradėjo pasakot apie tuos visus dalykus ir sako, žinai, Jurga, turbūt tau visai patiktų, nes, nu, jie
tokie žinai, grubiai, tokie ir groteskiškai baisus, bet ir nebaisus, ir realistiški tokie, žinai, tie visi dalykai. Ir aš kažkaip, žinai, užsikabinau, iš karto knygą nusipirkau, parsinešiau namo, nors šiaip neturėjau laiko, ir aš skaityti turiu mažai laiko, tik vakarais, jeigu nebūnu labai pavargus. Tai va, ir aš tą knygą tiesiog negaliu atsiplėšti, pradėjau skaityti, ir mane jinai veikia taip, nu, sakyčiau, kartais net supykindavo. Dar prisimenu, ją skaičiau per Open Books festivalį, kai sėdėjau tam stende. Ir taip skaičiau apie prievartavimo sceną ir kažkaip galvau, nu, įdomioji čia aš aplinkoje skaitau. Tai mane taip veikė, nu, aš sakau, aš gana greit ją perskaičiau. Ir... Na, žinok, įtikinai susimsiu ir iki atvažiuojant autoriui bandysiu įveikti. Jo, įdomi, jinai, tikrai. Šiaip stilius geras, bet aš pagalvojau... tas atpratimas nuo tokio masto, ar ne, nuo tokios apimties. O tai kaip tu Bolanijo skaitysi 266? Bolanijo, tai man stilius yra. Aš, ne, taip, žmonės rašo, kaip Bolanijo, tai tiesiog yra subžavėtas. Gaila, kad Lauren Groff neatvažiuoja Floridos autorė ir Moiros ir Furijų. Aš va neskaičiau Floridos, žinok. Žvėriškai rekomenduoju. Ane? Nu, va reikės. Kažkaip, tiesiog pagalvau, Bolanijo man irgi turi tokio sakinio meistrystę. Beje, kaip aš anonimiškai pasitikrinau ir tavo sakinio meistrystę, galiu patvirtinti, su tuo sveikinu. Ir pasitikrinu ir šiaip neanonimiškai iš pradžių, bet ir paskui ir anonimiškai. Tai smagu ir dar, jeigu tikriausiai laidos paklausė ir ne viena mama, įsivaizduojat, mielosios jaunosios mamos, ne tik galima knygą skaityti, auginant kūdikį, bet dar ir parašyti. Jeigu kas nors padeda. Jeigu kas nors padeda. Tai čia šiokia tokia žinutė vadinasi ir tiečiau. Jurga, ačiū skirtą laiką ir tada, nepaisant to, kad dvi dienas teks atitarnaut, matyt, teks skirti laiko ir skaitytojam, ir gerbėjam, ir klausytams linkiu susirasti Jurgą Tomasonytę ir Undines, knygų mugertėje, na ir ne tik, ar ne, ir fjordo, kaip fjordo užrašai. Oi, kasdienybės, aš sakiau. Ne kasdienybės, amžinybės. Kažkas čia suveikia. Kažkas įdomi, amžinybės, fjordo pranašai. Taip. Ir kol aš būtent tą ištrauką, kurią radau savo telefone, nusifotografavęs, gal greičiau paprašyti, pasirašyti. Gerai. Būk malonė, rašiklį irgi duosiu. Puiku. Ištraukėlė iš Jurgos Tumasonytės Undinių istorijos šuo vardu. Šiandien stengiausi užimti galvą kitais dalykais. Vis dar turėjau abonementą į baseiną, taigi iš pat ryto ten nuėjau, plaukydama prisiminiau Saną, Kišlovskio filmą Trys spalvos mėlyna, kuriame pagrindinė veikėja praradusi vyrą ir sūnų, taip pat kiekvieną dieną plaukė baseinę, tarsi tripindama vandenyje ilgėsi ir pati jame 14 minučių ištirpdama. Nežinau, ar ši procedūra bent truputėlį man padėjo. Praradau ne tik Jurijų, bet ir šunį, du arba tris mūsų vaikus bendra būtą senatvę kartu. Verkiau garinėje pirtyje sėdėdama prie dviejų žmogystų, nes ten vis tiek nieko nesuprasi, ar žmogus verkia, ar prakaituoja. Dėkui, kad klausytės. Laimingai. Šitai nėra? Laida Šitai nėra. Remia Lietuvos kultūros taryba.